Taigi, sveiki visiems ir šiandieną, mes esame prie puslapį vėl www.vtfskins.com ir žinokitės yra baisiai awesome šitą puslapį, kad atsinuojo dizainas, jis yra žiauri fainas ir realiai jis atsinuojo, kai įkėliau pastarį video, bet jis buvo nufilmuotas savaitę dar atgal prieš įkėlimą, tai taip gavosi. Na, bet jau pražinokit, kaip pasakysiu kaip pasakysiu, kad galite realiai savo viršui free ir įvedę kodą edvis.trimsa gausite nemokamų pinigėlių, su kuriais galėsite, nežinau, vidravint arba žaist nedepozitinę. Ir čia yra žiaurus krešas ir jisai ką tik susikrešino. Yep. Gerai, žinokit, esam kaip visą laiką, žinokit, aš labai pradėsim nuo upgrade'o. Mano upgrade'as, žinokit, kažkaip iš dalies labiausiai patinka. Tai metam taip, nestipriai 15. Ne, 15 gal nereikia. Under. Aš žinokit, skaičiau under. Ir prasideda gamblingas, žiūrėsim, nuo ko pradedam, ar nuo... Pradedam nuo geros pradžios. Ir žinokit, čia turbūt, na, pasikeitė pats dizainas, kaip minėjau, ir... Biškai turbūt, kad dabar keista, iš tiesų, realiai galima netyčia selint, norint select paspaust. Kas yra, manau, biški... Ne kažką, bet taip yra įmanoma. Na plauk, aš panysiu pasielinti, panysiu ir iš... Ai ne, gerai, išmeta dar vieną lentelę, tai kas yra gerai. Kad netyčia, ta prasme, neparduot, va, tame esmė. Gerai, žinokit, bandom dar 20-uką irgi ant overio. Gal paės trečias sugrįdęs šilės, būtų labai gerai. Trečias sugrįdęs šilės. Turim minimal vera hyper beastą. Ai čia statrekinis, po 2000 net nekribu dėmesio. Wow, tai yra baisiai awesome. Reikės labai turbūt ką aišku ruletės, kadangi dar ruletė akivaizdžiai irgi atsinaujinus, turbūt ką kitaip atrodo. Ir keista, kad čia soundų nėra. Nežinau, metam realiai 20, ant ko vien tik juodė eina, metu dar vieną juodą. Aš kažkodėl sakau juodų treinas, bet metam 5 ir... O, žiūrėk, tai yra Akas de Empress. Yra... O, plaukit, 15 žalių iškrito per 100, aš nukit labai bijoju, kad kris dar vienas žalės. Bet... Būtų labai gerai. Ne, come on, aš realiai norėjau ant raudomą, bet sakau, kad aš visą laik tai būna, kai einu prieš treinus, visą laik... Nervuoja mane. Gerai, bandom dar kartą šitą ir dar kartą bandom žalę. Ta prasme, iš tiesų su tuo žaliu čia labai didelį disiką, kadangi ta prasme jų 15 iškrito per 100 paskutinių tų rolinimų ir dabar žiūrėkit bus juodas, aišku. Oh my gosh. Gerai, max ant raudono. 50 eurų ką tik užmečiau ant raudono ir jeigu laimim, tai laimim peilį. Bet dabar jeigu iškris žalės, tai hebra bus žiaurus grūzas. Man teko parduot ką tik visiškai viską ir mesti visiškai viską dabar ant ko? Ant juodo. Ir jeigu dabar iškris raudonas, kas tikriausiai ir bus, aš dabar norėjau raudoną, bet galvoju, nu, gal juodas galvoju. Ir aišku bus, o, iš tiesų, oh my gosh, kad įlamiau Karambito Knight. Čia yra labai gerai, oh my gosh. Bandom dar 20-uką mest ant šito. Davai, aš realiai... Netreipi dėmesį, kurį aš norėjau užmest, bet pamečiu gerą. Žiūrėkite, aš kažkaip keista, kad dar nepralašiu nei vieno krešo, bet aš nenoriu prisikalbėti. Ir žiūrėkite, dar reikia eit man galbūt susirast markete, ko aš noriu, žinom, reikia žinot, ko aš siekiu. Kokio čia peiliuko. Aišku, žiūrėkite, aš nelabai noriu siekti tokių, kadangi man šansus didykit nulis iki tiek, ir aš tiek nesugebėčiau kantrybės, nes turėčiau tik išsikyti tiek gamblin tiek laiko ir dar, ar man tiek pasiseks. Norėčiau freehando, bet... Gal freehando, bet noriu žinot, kažko aš dar kito. Reikėtų, nežinau, pasieškot, ką mes čia apskritai turim įdomaus. Gerai, žodžiu, dar bandysim, aišku, bet dabar eina, žiūrėkit, kiek daug raudonų, tą juodų, metam dabar galbūt 20-uką ant raudono. Būtų labai fainai iškrist raudonas dabar, kadangi ta juodi pradėjo realiai labai kilt, matot, raudonų buvo iškrita realiai labai daug, ir žalių šitų buvo iškrita mažokai. Jos! Pradeda sektis. Gerai, ir hebra, aš nusprendžiau, ko aš noriu, tai imsiu freehandą ir tikriausiai Hyper Beastą faktorinių. Realiai, Hyper Beasto Factory nuskinas turės labai senai ir aš nežinau, aš kada noriu, bet... Arba nežinau, kažką, žinau, pažiūrėsiu kito, bet... Šiuo metu aš galiu pasiimt... Aš tą freehandą galvoju pasiimt ir kokį nors anginklo skinuką. Tai būtų, galvoju, arba koks Hyper Beastas, arba koks Bloodsportas anako, aš nežinau, dar pažiūrėsim. Gerai, metam 20-ukas ant šito, šitai, upgrade. Kas bus? Čia buvo labai negerai. Dar kartelį. Net nepasirinkau pinigų. Dar kartelį. 20-ukas. Labai gerai. Tau. Dar kartelį 20-ukas. Ai. Dar kartelį 20-ukas. Pradedam, žiūrėkit, dabar jau mums greitės pradeda nebepatik. Aš net nežinau, kas darosi, bet... Oi, nenoriu aš jūs sėlti, kas noriu įsiau. Dar kartelį man... Labai žinokit. Yes! Sėl. Yes, ir esam ties 2, 5, 8, žinokit, reikia pasižiūrėti, ar mums čia užtenka ar ne. Ir pasirodo, man dar trūksta realiai truputuką pinigėlio. Tai man reikia dar grubiai 5 užmesti, davai barom šitą. Mums reikia dar truputuką pinigėlio, tai... Biškiai trūksta, bet ką padarysi, gerai, dabar turėsim mesti jau 10. Mes turime dabar
ir vis reikės dvigubint, vis dabar jeigu pralošim, dabar turėsime 20. O čia negerai. Žinokit, yra labai ribotas kiekis, kiek aš kartų galiu tai padaryt. O ne, dabar turime 40, žinokit, čia kuo toliau, tuo blogiau darosi. Jos, gerai, iš kažkelinto karto, bet paėjo. Ir aš pamačiau kitas, kad kurio noriu, tai reiškia, kad man reikia dar truputuką gamblint. Vėl, kadangi man vėl trūksta pinigo. Ir man atrodo, man nebetrūksta pinigo. Ir aš pamiršau Hebra dar jums skinuką. Jeigu ištalavim būtų, žinokit, jums skinukas, bet nelaimėjom, tai metam dar kartelį. Ir man dabar reikės apabiškai dar atsigražinti dabar. Jep, gerai, turim jums skinuką, konspiracy bus dyglas, bet dabar žinokit, aš nežinau, man dabar tikrai užteks vėl. Gerai, dar kartelį man teko prasigemlinti, bet viskas tvarkoj, Hebra, žiūrėkit, pasimsiu karambitą steinedą ir hyper beastą. Kodėl karambitas steinedas? Kadangi Hebra karambitas steinedas buvo mano pats pirmas karambitas, kurį esu turėjęs ir jis buvo filtestas. Ir aš noriu truputuką nostalgijos ir aš noriu vėl tą karambitą paturėti rankose. Dėl to aš pasirinkau karambitas steinedą, dar pasirinkau Hyper Beastą faktorinių ir pasirinkau miskinuką. Tai, na, Hebra idėja tokia, bus šitie trys skinukai, ar ne, šitą atiduosim grupėje, dabar bus kvizas ir, jop, einam vidravint, visus trys, aš, oi, tada žiūrėkit, ar čia galima sparduoti netyčia. Hebra, būkit atsargus, kadangi aš ką tik realiai vos nepasėlinau pats savo iš tų skinų. Ir trade statusas yra pending, tai dabar turim laukti. Ir visi trys atėjo, žiūrėkit, labai greitai. Tai pirmiausia, matom, Hyper Beastas atėjo pats pirmas, realiai jie atėjo visi trys, kad įkit vienu metu. Ir pasirodo, aš pats turiu dabar tą dyglą, kurį aš jums įduosiu, reikės dabar nesumaišyti, kuris mano, kuris jūsų. Įdomiai, mūsų steinodas turi One Day Depression. Oh my gosh, look. Kai kurie, žinokit, apie to yra biški įdomus tokiais pėliais, ar ne random iš tokių saitų. Nes jie būna tokių, nežinau, random pavadinimų turi, kurie kartais būna tokie žiauriai unikalūs, kai kurie būna žiauriai creepy arba rasistiniai, būna kai kurie labai seksualiniai akivaizdžiai, bet visokių būna, palauk, čia yra pas jūs Factory New su keturiais stikeriais, o pas mane yra Factory New be stikerių. Tai Hebra, aš atiduosiu jums su stikeriais. Tau pasiliksiu prastesnį, nes jaudingai jums duosiu geresnį, kažkam iš mano grupės. Na, Hebra, žinokit, aš tą filmuoju dabar yra kovo 8. Šiandien realiai yra, na, moters diena, kai šitą filmuoju, tai žinokit, sumašiau pasižiūrėt iš tiesų, ar nusimanot, kada iš tiesų, na, vyksta vyrų diena. Na, Hebra, kas žinokit, žinokit, yra tokia, iš tokia šventė, tai yra dvi iš tiesų. Bent jau pagal kažkokį puslapį, kurį aš pajungiau, tai yra nacionalinė vyrų diena ir tarptautinė vyrų diena, tarsme, nacionalinė yra, kaip sakau, tik Lietuvoj, tai reiškia, na, nacionalinė, o tarptautinė, tai yra, na, visam pasaulyje. Na, o aš būtent pabrėžiau ir pabrėžiau, kad nacionalinė, tai atsakymas būtų 5 mėnesio 25 dieną. Čia tikriausiai, Hebra, niekas nežino, tai žiūrėsim, kas pirmas sugebės sugooglint greičiausiai, kadangi realiai aš pats nežinojau, aš turėjau pagooglint. Bet dabar čia pažiūrėsim taip, kas pirmas pagooglint greičiausiai, o gal kažkas ant durniaus tiesiog žino. Pažiūrėsim. Taigi spaudžiam post announcement, išmeta šventės. Ir laukiam. Dabar turėsim, nežinau, čia tikriausiai šitas užtruks ilgiau, kadangi šitą yra sunkiau ras. Bet aš būtent pabrėžiau, kad nacionalinė, o ne netratautinė. Ir šiandien pirmą, ką aš žinau, nėra rašo, yra moterų diena, what the hell. Gegužės 25 pagal tą puslapį. Aš jas parašė 24. Žodžiu, nu, vartosimės 5, matau 5, 25 jau matau. Jei kas laimėto jau turim, bet turim, o dar matau vieną, gegužės 25. Tai mes dabar turim eit žemyn. Ir turim surast tą, kuris pirmas parašė gegužės 25. Jau yra 11 puslapių. Matau pirmą Martinas 09, rašė 5, namai, kad man neklystų, jisai porą kartų realiai rašė, bet tą patį atsakymą rašė gerai. Kol kas esu 12 puslapį iš 16. Kas dar nesupranta, Hebra, kuo tolimesnis puslapis, tuo yra senesni komentarai, kitai tariant, tuo pirmesni. Pirmas puslapis yra naujausi komentarai, paskutinis yra seniausi, o laimi tas, kas parašė pirmas, kadangi realiai kažkodėl dar daugelis nesupranta šitos sistemos, aš nežinau kodėl. Bet kol kas esam 12 puslapį ir kol kas Martinas parašė pirmas. Gerai, Hebra, žinokit, pratikrinau kokius 5 kartus ir atsakymas yra 5.25 ir jis atsakė teisingai. Martinas 09, dabar aš turiu pridėti ir, na, aš jam atiduosiu tą skinuką. Labas. Jis turi tik 12 valandų ant seso, tai... Jam gal tas kinukas kilo duos, nežinau. Ir dabar turim, žiūrėkit, atiduoti gerą, turim atiduoti su stikeriai, duosim jam su stikeriais, keturiais stikeriais dyglas, labai gražus. Na ir jisai dabar jį turės, tas Martinas, aš net nežinau, ar jisai realiai kažką turi iš kitų skinų, ir man dabar reikia aktyvuoti per telefoną. Ir ką tik nusinčiau, ir jis realiai ką tik turėjo jį gaut, įsigavo, jis turėjo prieš tai du keisus ir du grafičius. Tikiuosi, kad jam patiks tas dyglas. Na, congrats, Martinai 09. Gerai, ir štai mūsų yra du skinukai, turim pirmiausia field tested One Day Depression, vieną dieną depresiją, karambitą ir turim paprasčiausia Hyper Beastą. Realiai, aš žinokit pats naudoju tai field tested, žinokit man dabar įdomiausia, ar jie labai skiria, galime dar palyginti. Field testas, mano šitas turi floatą 0.16, realiai yra gana geras, matot, va štai čia yra neblogas įbrėžimas, toks labai ryškus. Ten realiai kaip ir normaliai gali, bet čia toks labai ryškus yra, na, visas priekis, ypač va čia va subaryta. Tai faktorių nevienomis, kokį mes ką tik pagavom,
Factory New gavom su... Oh my gosh, čia beveik minimalveras. Čia minimalveras yra 0,07 yra minimalveras, o čia 0,069. Žiūrėk, jis vis tiek atrodo gana neblogai, aišku, bet ten matau biškį priežimą, bet... Na, atrodo panašiai, bet žinau, kad Factory New vis tiek atrodo geriau. Na, realiai, aš galbūt iš to pradės negi naudot, nežinau. O kaip atrodo mūsų, be to, karamitas? Na, jis atrodo realiai taip pat kaip atsimenu. Žinokit, jis atrodo, skaityt, kol kas nieko įspūdingo, bet jis prieš šviesą, žinokit, atrodo žiauriai awesome. Na, pradėsim nuo Hyper Beast'o ir kas nežinot realiai, jis yra mano mėgstamiausias Avalpo skinas. Žinokit, aš esu turėjęs ir Dragon Lore'ą, esu turėjęs, Medūzos esu turėjęs, bet esu su jo žaidęs. Bet, žinokit, vis tiek man fainiausias Avalpos, kuris na žaidęs, tai yra Hyper Beast'as, tai... Dėl to šitas matinas yra iš tų žiūri fainas. Aš nekada visai norėčiau turėti Factory New Stat Tracking dar. Na, o karambitas, sebra. Žiūrėkit, prie šviesą, man kas baisiai patiko vis laikas jo, jis buvo toksai ryškiai baltas. Tars ne, man visą laik žiūri patiko šitas dalykas apie steinedus. Aišku, tars ne, žiūrint taip, na, matosi tas biškitas steinedas, aišku, na, šešėlio pusė tai gal ne kažką, bet realiai man visą laik patiko tas ryškus baltumas ant steinedų. Bet, sebra, jei neklystu, galite pažiūrėti mano pačius pirmiausius, kaip ir, na, tuos testo epizodos ir matys, kad aš iš tiesų su steinedu žaisdavau. Ir realiai mano dalykas, kas ką mėgdavau labiausiai, tai buvo tas dalykas prieš saulę. Kas yra baisiai man gražu. Aš nežinau kodėl, bet žinokit, pasilgau iš to peilio. Na ir žinokit, šiam kartui buvo kaip ir viskas, tai žinokit, na, paminėsiu kaip visą laiką, nepamirškit paspausti viršui free ir įvedę kodą Edvis su 3C galėsit gauti kažkiek tai nežinau pinigėlių, už kuriuos galėsit nueiti į marketą ir realiai nusipirkti kokį norit skiną, ne kokį norit, bet kokį išėjus, realiai net nereikės depozitinti, jum nereikės įdėti savo pinigų ir galėsit išsitraukti, bet aš tai galiu daryti tik vieną kartą. Aišku, jūs galite tuos pinigus vietoj to, kad tiesiog išsim galite bandyti žaist, nes nu čia realiai yra jūsų pasirinkimas. Na, bet žinokit, šiam kartui buvo kaip viskas, tai žinokit, na, dėkui žiūrėjot, mūdis ir viso gero.